Tai būkit pasveikinti, atvykę į šitą mąstymo festivalį, turbūt taip galima pavadinti. Mano vardas Mindaugas. Ir šiandieną pradedu šitoj scenoje pirmąją diskusiją, bet leiskit truputėlį kontekstą įvesti, kaip šita scena apskritai atsirado. Tai aš esu iš OVC Consulting, vienas iš organizacijos partnerių ir šiemet OVC Consulting grupė švenčia 30 metų jubiliejų. Taip, ir 30 apvalų skaičius. Ir kiekvieną kartą, kai turi prieš save apvalų skaičių, kažkaip tarsi pareigotas kažkaip ypatingai paminėti. Tai lygiai taip pat ir mes šiemet surėmę galvas galvojom, kokiu būdu, kokiu formatu tą savo jubiliejų įprasminti. Na ir pasitaikė tokia galimybė tapti būtent festivalio dalimi, turėti atskirą sceną, turėti galimybę, už kurią esam tikrai dėkingi ir džiaugiamės, kad ne tik moderuosim aš ir mano kolegos įvairias diskusijas, bet kad turėjom galimybę parinkti temas, kurios mums atrodo svarbios, esmingos, reikšmingos, rinktis pašnekovus ir susiplanuoti, susiorganizuoti taip, kaip norim. Tai dėkoju Jums, kad festivalio pradžio pasirinkot būtent šitą sceną. Na ir nieko nelaukęs noriu pakviesti tada į pirmą diskusiją visus nerti. Ir leiskit pakviesti pirmiausia diskusijos pašnekovus, diskusijos dalyvius. Tai Paulius Rakštikas, meditacijų ekspertas ir praktikas. Tadas Burgaila, prašom Tadai, Kilo Health įkūrėjas, įmonių grupės ir valdybos pirmininkas ir gydytojas psichoterapeutas Dainius Jakučionis. Gerai, užimkit, paprašysiu jūs ir mikrofonus įsijungti. Ir aš taip galvoju, turbūt būtų sąžininga pasakyti. Dažniausiai, žinot, būna diskusijų formatuose, moderatorius moderuoja kažkokią diskusiją, turi svečius, kurios turi. Kadangi, kaip sakiau, svečius turėjau galimybę pasirinkti pačius, tai kiekvieną iš šitų svečių pažįstu. Žinau, ko iš jų tikėtis. Ir tikrai žinai, ko tikėtis. Nu, čia mes prieš tai kalbėjom, kad visko gali būti. Ir norisi šitoj diskusijai, kurią tarsi ieškodamas geriausiai įmanomo pavadinimo, pavadinom taip, kodėl kai pasiekėme, mums vis tiek būna negana. Ir pakviesiu patyrinėti šitą reiškinį, tą tikslų formulavimo, jų įgyvendinimo ir kas tada nutinka su kiekvienu iš mūsų per labai skirtingas perspektyvas. Ir taip aš čia prieš tai pakviečiau vardais pavardėm ir tarsi kažkas ekspertas, kažkas ten įmonių įkūrėjas, kažkas gydytojas psichoterapeutas, bet jeigu taip kitaip pavadinčiau, tai sakyčiau, kaip pakviečiau, Paulius gali jūs 5 ryto pakviesti televizijos bokštą, pabūt su savim ir su saulės tekėjimu. Tadas jūs galėtų pakviesti į kokį nors ten ryklių TV šou, prigrūsti galvą pilną gerų idėjų ir dar duoti pinigų jas įgyvendinti. Dainius galėtų paaiškinti, kas vyksta su tais dviem ir visais mumis. O aš čia pat žiūriu kiekvieną atskirai ir noriu ir to truputėlį, noriu šito truputėlį ir to tokio supratimo. Tai kaip ta žmogiškoji prigimtis, kaip ta mūsų psichologija veikia, kaip randasi tikslai, kodėl jie randasi, kas vyksta, kai mes juos įgyvendinam. Ir visos dilemos, kurias 21 amžiaus žmogus turi, kartais nerimastingumą, kartais tokį, žinot, kaip aš pavadinu, dabarties nepakankamumą, kai tarsi laukiame, kada įgyvendinsim kažką, įsivaizduodami, kad tada jau galėsim kažkaip ramiau pabūt. Bet kai tik tas kažkas įvyksta arba pasiekėm, tos ramybės nebūtinai ten ilgai ir lieka. Ir iš karto atsiranda nauji horizontai. Dabar kaip su to reiškiniu subūt? Tai jeigu leisit pradėti... Tu dar nepradėjai? Nuo jūsų šį kartą. Dainiau, ar tu galėtum mums paprastai žodžiais pabandyti paaiškinti, imti tą žmogišką prigimtį, kam tie tikslai reikalingi, kodėl mes juos formuluojam ir kas nutinka, kai mes juos pasiekėm? Taip, mes juos formuluojam tiesiog tam, kad pasiektume. Bet aš įsivaizduoju, kad pas kiekvieną mūsų pagalvokit apie tą momentą, kai susigalvoja dėl kažkokių priežasčių kažkokį tikslą ir jį pasiekėt ir kodėl iš karto norisi kažko toliau, kažko daugiau. Tai, matai, yra galima žiūrėti per dvi perspektyvas. Vienas yra žmonės, kurie keliasi tikslus, tai yra jiem kažko tai reikia ir jie įsivaizduoja, kad jeigu jie kelsis tikslus, tai ir pasieks kažkokius rezultatus, tai tie rezultatai jam kažką tai duos. Bet yra kita žmonių grupė, kurie galvoja, o tai kas iš to, jeigu aš kažką kelsiuos ir nesikelsiu, jeigu aš galiu tiesiog gyventi. Tai mes kalbam taip pat apie tą pusę, kuri tiesiog labiau keliasi tos tikslus. Ne? Tai ten yra tas, kad jeigu aš pasiekiu kažkokį rezultatą,
aš kažką gaunu iš to rezultato ir tada noriu vėl naujo rezultato. Tokia jau yra dėja žmonių prigimtis, kad jie yra godus ir jiems neužtenka, nes jiems atrodo, kad jeigu šiandien pasieksiu kažką, tai man bus gerai, aš būsiu laimingas. Čia dar yra kartais susijęs su tuo, kad rezultatas lygų laimė, kas iš dalies psichologiškai nelygų, bet dauguma iš mūsų jaučiasi, kad jeigu jau pasieksim kažkokią tai tikslą, tai su mumis bus gerai. Kažkas su mumis pavyko. Mes esam faini tada. Bet tada, kai pradedam užsisukti į tą tokį tikslų siekimo ir kelimo čempionatą, jisai nebeturi pabaigos ir mes nežinom, kada mes ką laimėsim arba kada jau reiks išeiti iš to žaidimo. Tadai, aš tave pažįstu kaip žmogų, kuris tikrai turi didelį mastelį tikslam ir ambicijom. Galėtum pabandyti suformuoluoti, kas tavo varomoji jėga? Kodėl tau reikia tų visų dalykų, kuriuos tu šiaip darai ir padarai? Nežinau. Nuoširdžiai. Aš nenoriu labai pasakyti dabar savęs tokią gurų poziciją, kur žinai, Mindė, mano varomoji jėga yra, nes aš tikrai nežinau, žinai, gal žmona, kuri daug nori, tada reikia daugiau siekti. Bet jeigu taip nuoširdžiai, aš, žinai, kitiems tai atrodo, kiti labai ieško to tokio flow gyvenime, to, kur tu esi kažkokiai egzistencijai, kur tu gali jaustis tu, tai man tas tikslų siekimas ir yra mano flow, aš ten geriausiai jaučiuosi. Kada iš esmės, aš esu nekartą bandęs ten, atsisėdę ant leptelio ir dabar gyvensiu, tipo, ežeras, medžiai ir pamėginsiu pabūti žmogum ir pajausti tą, susilieti su gamta, tai, kol kas man nepavyksta. Kažkaip organiškai ateina noras atsistoti ir eiti kažką tai daryti. Tai iš kur tai ateina, aš manau, kad psichoterapeutai, psichologai ten galbūt gali ir knygas apie tai parašyti, bet aš pats asmeniškai turbūt labai organiškai tą jaučiu, nes kartais tai neateina. Kartais tu nori sudaryti, įsijungti PlayStation'ą ir pasislėpti kažkur tai ir ten prasėdi 2 savaitės, kol ateina tas noras vėl eiti kurti. Ir tada eini kurti. Bet čia įdomus momentas, ar kurti siekti, ar tas ir pasiekimo aspektas. Vat jeigu tu darytum, siektum, bet nepasiektum to tarsi tikslo į gyvenimo. Rezultato nėra, nors veikiai. Bet tai dažniausiai ir nėra. mes keliamės, darom, dirbam, bet labai retai ateina ta diena, kada matom tą rezultatą ir suprantam, kad jis dabar atėjo. Tai aš manau, vis tiek didžioji dalis visko tai yra pats procesas, vienaip ar kitaip. Ok, gerai. Pauliau, gal tu nori sureaguoti? Aš labai noriu sureaguoti. Gerai. Labai daug medžiagos Tadas davė čia šalia. Ką aš išgirdau, galim pasitikrinti, ar jūs išgirdot panašiai. Aš išgirdau, kad Tadas sakė, kad kai jisai siekia, jis gerai jaučiasi. Nuoširdus buvo atsakymas, kad nežinau ir jisai ko gero yra tikrai nuoširdus, nes jeigu mes taip savęs klaustume, mes turbūt prieitume prie to paties atsakymo. Mums sunku atsakyti labai aiškiai. Mes jaučiam varą, ir tai atitinka tokį, biologinį požiūrį, nes jau nuo pat gimimo, nuo pat pirmų ženklų kūdikiai rodo smalsumą aplinkai ir tai daro visi gyvūnai, tyrinėdami aplinką. Tai vadinasi, jeigu žiūrėt į tą tokį pirminį atsakymą, tai akivaizdu, kad tai yra mūsų toksai biologinis polinkis. Ir tada, ką sakė Tadas, kad jis jaučiasi gerai tai darydamas, ko gero yra tas kitas atsakymas. Ir greta to jisai nesijaučia gerai nedarydamas. Ir čia tada jau atsiranda labai daug medžiagos, kurią kryptim dabar man judėti su tuos komentarais. Aš vieną žodį gerą išgirdau, smalsumas. Mano galva jis labai retai pamiršta žodis yra. Ir aš kaip renkuosi verslo partnerius, vadovus, tai turbūt yra svarbiausia savybė, ko ieškau. Ir aš esu giliai įstikinęs, kad smalsumo tu neišmoksi. Arba jis yra, arba nėra. Iš esmės, gali smalsiausias pasaulio žmogus knygą perskaityti, nežinau, ar tokių yra, bet turbūt visos knygos yra. Ir aš turiu gerą pavyzdį, aš turiu 2 katinus, yra tos pačios veislės. Ir tokia pat amžiaus. Ir vienas yra patelė ir patinas. Ir aš visą laiką matau, kaip jie elgiasi. Ir patelė yra ta, kuri
nu, kurios tu niekada nematai, nes jis visą laiką gaudo viską, sugeba, bet koks garsas yra įdomus. Nu, ir yra bičias, kuriam įdomu tik valgyti iš esmės. Galbūt dėl to, kad gastruotas. Nu, turėtų tai veikti iš esmės. Bet tu tiesiog žiūri į tikrą gamtą, kuri neturėjo galimybės būti kažkokioje tai visuomenėje. Nu, visuomenė yra namai mūsų. Tai mato mane, mano dukrą ir mano žmoną. Ir kad jinai pagal hierarchiją šiaip yra aukščiau už mane namuose. Taip jau gavosi. Bet nu, jie labai skirtingi iš esmės su savo tikslų siekimu ir savo smalsumu, turbūt, pirmiausia. Tai aš kažkaip galvoju, kad smalsumas yra labai svarbus dalykas. Grįžtant prie klausimo, kodėl, kai pasiekėme, mums vis tiek būna negana, aš natūralu galvojau, kaip čia atsakyti tokį klausimą, čia einant. Ir man atrodo labai keistusi atsakymas, jeigu mes pridėtume dar vieną šito klausimo dalį ir noriu pasitikrinti, į kurį mes bandome atsakyti. Tai kodėl, kai pasiekėm, vis tiek būna negana, ar kitas klausimas, kodėl, kai pasiekėme, vis tiek būna negana, nors akivaizdu, kad gana. Ir labai skiriasi tuomet atsakymai. Nes pirmas klausimas, pirmas sluoksnis man yra labiau apie mūsų tą biologiją, polinkį, nes mes visi užkoduoti veikti, kad išliktume, kad pratęstume, kad gyventume. Tada prisijungia ta ankstyvoji auklėjimo dalis ir prisijungia socialinis sluoksnis, kuris mums daro spaudimą. Būti kažkokiu, nuo pat mažumės mes gaunam klausimus, kuo būsi užaugęs, ką darysi, ką mėgsti, ką veiksi. Ir tada atsiranda antras sluoksnis prie biologijos spaudimas. Ir čia yra labiau tas atsakant į šitą klausimą, bet jeigu aš pridedu tą kitą dalį, nes yra kur kas įdomiau, nes paminėjai Mindaugai pradžioje, kad mus tarsi domina psichologinė dalis. Tai čia jeigu pirminė yra labiau tokia biologinė, sociologinė, socialinė gal labiau dalis, tai psichologinė yra labiau, kodėl mums vis norisi tęsti, kai mes pasiekę tikslą, iš esmės patenkinam savo pirminį tikslą. Na, pavyzdžiui, noriu susikurti finansinį gerbuvį, aš to siekiu, jį susikuriu, bet jį vis tiek gerinu ir vis tiek įsisukęs esu jį gerinti. Va tada atsiranda, man atrodo, kiti atsakymai. Nežinau, ar aiškiai kalbu, galit man padėti suprasti, ar aiškiai kalbu. Gerai, ačiū. Aš galvoju, klausimas tarsi formuluotas, kodėl kai pasiekime mums vis tiek būna negana, bet dabar čia pat ateina mintis, kad o gal būna gana. Tadai, aš tau kaip tik apie tai galvoju, tu esi kada nors patyręs, kad siekiai padarėjai ir užtenka viskas, daugiau nebesinori. Aš nežinau, kas yra gana. Nu, aš labai gyvenimą etapiškai vertinu 24 valandų epizodais. Tai tikrai buvo 24 valandos, kada man gana visko buvo. Nu, tiesiog, ir tu mėgaujasi tom 24 valandom. Bet tada tu ateini į kitą etapą. Tai aš taip segmentuoju viską iš esmės. Ir man tas patinka, nes tai turi labai daug neapibrėžtumo. O su to negana, žinai, labai tokia situacija dabar prisimenu, žiema, dega židinys, mano 2 katinai ir ant tas pačios lovos miega dukra ir žmona, mes pietų miego tiesiog užmigom po vandens parko ir tokia graži akimirka. Ir aš taip gulėjau ir galvoju, čia yra gana, čia yra dabar viskas awesome, labai gerai. Ir aš tada tiesiog sujudėjau ir mano žmona biški, kažkaip aš sujudinau, tiesiog žmona taip pakėlė galvą, tu gali tyliau, žinai, ir taip tokių piktų tonų. Ir tada vėl gana visko. Tai kas tas gana, žinai, tipo, man labai yra įtartini visi žmonės, žiauriai įtartini, kur jiems visko gana ir jie flow, ir jie visą laiką laimingi, kiekvieną valandą, kiekvieną dieną, kiekvieną vakarą, kiekvieną rytą. Man, tiesą sakant, asmeniškai noris pabėgti nuo jų, nes man kažkas ne taip atrodo. Bet čia mano asmeninė nuomonė yra. Aš, kadangi šitą temą, tai pradėjau galvoti, gal buvo pavasaris, gal ne dar anksčiau. Ir prisimenu tą epizodą, kai aš įsivaizdavau, kad ten užgazavau pavasarį
ir atrodė, kad vat vasarą įgyveninsiu vieną tikslą ir bus, nu, ramiau pagyvensiu, jau nebereikia man jau tų įtampų, ten tų visų ten dalykų, vat tiesiog pabaigsiu šitą ir biški ramiau pagyvensiu. Ir iš tikrųjų tokį lūkestį turėjau, kad, nu, velnės, nu, vat čia jau padarysiu ir biški gal tą koją nuo gazo nuimsiu. Nu, ir spėkit, kas atsitiko, kai tą vasaros vidury ten tas tikslas įgyvenintas, nu, kažkaip nekyla koja nuimti. Vat atsirado iš karto, nu, o dabar dar šitą noriu, o dabar dar šitą noriu. Ir vat čia labai taip turbūt pantrinančiai, kad bent jau man asmeniškai tą gana momentą, jisai visą laiką atrodo vat dabar, kad kažkada jauti, kad, nu, gal bus gana kai sąlygos ir ten dvitaškis ir pasivardini ten kažkokiais siekiais. Bet tada, kai čia pat ateini, pasiekęs ar ne iki galo pasiekęs, bet visą laiką tą horizonto liniją nusikelia. Ir man atrodo, čia yra nemažas pavojus visą laiką būti tik tokiais nu, darytojais. Būti darytojų gal nėra blogybė savaime, turbūt didesnė problema yra, kai tu turi lūkestį, kad padaręs kažkaip galėsi kitaip patirti gyvenimą ir tada tas nevelnio neįvyksta. Nežinau, ar pačiam... Žinai, aš galvoju apie tipažą žmonių, kurie mano galva yra geriausi verslininkai, na, bent mano aplinkoje, kurios pažįstu. Tai visi jie turi tokias dvi įdomias savybės. Jis nebūtinai iš šono galbūt gerai atrodo, tai viena savybė yra, jie viduje žino, kad jie geresni negu kiti. Tiesiog žino. Tai yra tas inner žinojimas, tu faktas, tu neini ir nešūkiu pasaulį. Aš geresnis, bet yra tas vidinis toks žinojimas. Ir tada yra kita svarbesnė dalis, jiems visada negana. Jie visą laiką blogai atrodo, viską daro ir jie atrodo galėtų būti geresni. Ir ta savybė yra antiek bendra, kad nu, aš nepažįstu žmogaus tam tikram galbūt segmente entreprenerių, nu, kurie neturėtų šitos savybės. Tai vat aš dabar bandau ir galvoti, čia gerai ar blogai. Nežinau. Dainiau, kaip tau? Tai nėra gerai, nei blogai. Niekas nėra nei gerai, nei blogai. Šnekat. Esmė tokia, ar yra kentėjimas, ar nėra kentėjimo. Ir viskas. Norit tikslų, turėkit tos tikslus, kelkit, siekit, negana, varykit toliau, kiek galisi, kol numirsit. Viskas yra gerai su tuo, nes vis tiek kažkada bus pabaiga. Ne šiandien, tikėkime. Bet yra svarbu, ar mes kenčiam dėl to ar ne. Jeigu mes neturime viduje kentėjimo, tai siekim ir dar daugiau siekim. Ir pastoji po kito tikslo išsikelkim dar vieną tikslą ir daugiau. Ir tarsi viskas yra tvarkoj. Bet jeigu atsiranda kažkoks kentėjimas, tada reikia kelt klausimą jau. Nu tai kodėl aš čia vėl siekiu, jeigu man vėl nuo to skauda, jeigu aš čia perdegu. Bet turi biškai kentėti, ne? Yra kas nors šikas nekenčia iš vis, nu tipo taip. Viena ranka nekenčia. Sveikinimai labai. Aš labai norėčiau eiti vaisius į mokymus. Mes po to prie to prieisim, ar tai yra išmokstama, tada nežinau, čia yra viltis dar, bet okay. Aš pastebiu, kad bandom atsakyti kažkaip ar tai čia dabar taip ar taip. Gal galima įvesti tokį kitą matmenį, suvokti, kad tai labiau apie intensyvumą arba pastangą, kiek aš įdedu pastangos tame siekime ir jeigu aš jos įdedu itin daug ir mes visi tą galim pajusti, kaip kartais aš įdedu itin daug pastangos ir tai sukuria, ką Dainius sako, tada daug kančios. Yra vienas siekimo būdas ir kitas siekimo būdas, kai aš reguliuoju šį intensyvumą labai sąmoningai ir pasirenku ne tai, kad nesiekti, bet aš renkuosi siekti kitaip, siekti kitko, nesupainioti, ką šis pasiekimas man duos, ką tu užsiminė apie savo patirtį. Akivaizdu, kad tai buvo supainiota, kad tas pasiekimas man duos, pavyzdžiui, galbūt kažkokią pilnatvę ar ramybę. Ir tai yra dažnai supainiojama, nes mūsų pasiekimai jie patenkina ne tą poreikį, kurį mes galbūt savo viduje nejučia turime. Tai aš galbūt įvešiau tokią kitą dimensiją matmens, ne ar siekti, ar nesiekti, ar gana, ar negana, bet labiau kaip pajausti savo įsitraukimo intensyvumą į siekimą. Ir čia aš jau labiau remiuosi, turbūt savo tiesioginę darbo patirtim, nes žmonės ateina į mindfulness grupės, į konsultacijas, į įvairiausias praktikas, ne tam, kad nesiektų, arba ne tam, kad jie nutrauktų kažkokią savo gyvenimo dalis, bet jie nori keisti būdą, kaip jie tai daro. Tai
Tai aš kviečiu pagalvoti apie tai. Man per sunku. Čia mokymas apie tai. Aš norėjau, Dainis, Pauliau, pasitikrinti, žinai, mes atrodo, vat, jeigu paimti vat, tą patį, nežinau, viešoje erdvėje kvietimą mokytis, tai dažniausiai mokytis einam apie darimą kažko tais, ten išmokti įgūdžius, ten įpročius, rutinas, dar kažką. Tu dirbi su tema tarsi kaip, išmokti visai kitų dalykų ir galvoju, apie ką čia yra mokymasis, ne ar kategorijai, bet ir kategorijai. Įsivaizduojam, nežinau, žmogus, kuris turi tą tokį nuolat nepasotinamą alkį, jam ateina, kaip Dainius sako, suvokimas, kad gal čia per intensyvumas didelis, gal čia tos kančios atsiranda, kai tu prisiriši prie to rezultato, tikėdamasis, kad kažkaip ten pajusi ten kažkokias kitas būsenas, tų būsenų nėra, tada atrodo, kad per mažai turi, tada dar kažko tais daryti. Ir ką reiškia mokytis, tokiam žmogui, pabūti tam, pavadinsiu taip, gal pataisysi, nedarimo režime. Nedarimo arba buvimo režime. Aš atsakysiu ir pasakysiu, dabar atėjo pavyzdys vienas iš praktikos, labai konkretus. Mokytis sustoti, arba dažnai mano sritis su emocinė sveikata susijusi, arba su tuo, ramybės paieškom ir panašiai, dažnai ne visai teisingai siejama su kažkokiu sustojimu, atsisakymu, nusisukimu nuo veiklos, tarsi viską, ką mes žinoma, ką veikia perdegęs žmogus, jis atsitraukia nuo viso savo įprasto gyvenimo. Tai čia jau yra užribis, čia jau yra tas, pavadinkim, blogasis scenarius. Bet jeigu žmogus laiku pradeda permastyti, kaip jisai veikia, jis gali susivokti, kad jis gali nieko neatsisakydamas, ko jisai siekia, veikti kitaip, veikti sąmoningiau, galbūt kartais atsisakant kažko, į ką jis yra įsikibęs, ir iš to gauti daugiau pasitenkinimo, laimės, džiaugsmo, teigiamų emocijų, kas iš esmės yra mūsų matas, kaip mes matuojame klestinti žmogų. Matų gali būti ir kitų, gali būti finansai, gali būti augimas, gali būti dar kažkoks. Mano srityje, kurią aš atstovauju, matas yra gera savijauta. Tai ir dabar pavyzdys, apie kurį aš pagalvojau, vienoj programai dalyvė, kai mes mokėmės lėtinti tempą, pastebėti kasdienybinės programos testinės, ar ne, tam neišeina susitikus kažką žmogui žodis į ausį pasakyti. Tam reikia praktikos ir tokio, aš sakyčiau, keitimo santykio su kasdienybė, jį darant tokiu švelnesniu, ramesniu, jautresniu, išmintingesniu. Ir dalyviai, įsisąmonino, sulėtinus savo tokį, pavadinkim, tempą, įsisąmonino, kad ji yra pasiekus visas savo vaikystės svajonės ir to net nepastebėjo. Tai konkrečiai buvo gydytoja ir jis sako, aš atsimenu nuo vaikystės svajojau su drauge, kad mes tapsim gydytojom, mes turėsim gražią šeimą, mes turėsim gražius namus, mes keliausim atostogų į egzotinius kraštus. Ir sako, aš susivokiau, kad aš visą tai jau eilę metų turiu. Ir gali atrodyti taip iš šono klausant, tai kaip kainai maždaug kvaila, kainai anksčiau to nepastebėjo. Ir mes daug ko taip nepastebim. Ta prasme, mes varom, darom, siejam savo apdovanojimą su dar vienu etapu ir taip praleidžiam momentą, kad mes jau seniai ten. Tai ir aš manau, kad didelė dalis čia klausančių žmonių jau seniai negalvoja, galbūt nežinau, kaip gyventi būste ar ką pavalgyti. Mes galvojam apie kitokius tikslus ir pasiekimus ir norisi sugrąžinti, įsisąmoninti, kad mes jau daug ko pasiekiam, ko dažnai manom, kad tai mūsų dar laukia. Tai nesu tikras, ar atskirčiau per pavyzdį, bet stengiausi. Okay, ačiū. Tadai, klausant šitą Paulius įvardina perspektyvą, kyla kažkokių, nežinau, minčių, reakcijų? Aš šiaip atvirai nelabai suprantu, apie ką mes diskutuojam dabar ir kur bandom nueiti, kur yra diskusijos objektas, opozicija, už prieš ir ką reikia papasakoti, bet man tai kažkaip atrodo,
nu jo, tu dirbi, tu darai, tu atsikeli, tu gyveni, bet būna momentų, kada tu supranti viską, būna momentų, kada tau visa diena yra viena didelė kančia, būna momentų, kada tu kaip ant bipolinio maniakinio sutrikimo galvoji, kad viskas pasaulyje yra įmanoma ir tu 2 savaitės lipdai visas idėjas ir tu tada jautiesi geriausi pasaulyje, bet tada staiga po to mėnesio supranti, kad viskas yra blogai pasaulyje ir tu bereikalo taip galvoji tas 2 savaitės. Ir kiek aš pažįstu žmonių, kiek aš pažįstu vadovų, darbuotojų, visko, aš kažkaip, man viskas atrodo labai chaotiška ir vienas didelis roller coasteris. Ir man atrodo, kad taip yra neįmanoma, aš dėl to dar kartą pasikartosiu, kad man yra įtartini visi žmonės, kurie neturi šitos dramaturgijos viduje ir kurie turi tik vieną spalvą ir jiems yra viskas tiesiog fantastika ir gerai ir duok dievė, jeigu tai yra tikra ir nuoširdu, tai aš labai norėčiau būti toks žmogus, aš pasvajoju irgi, kad tai būti, bet aš manau, kad nėra jokios tabletės nuo to ir aš manau, kad darbas ir tas siekimas iš esmės galutiniam taške tai yra įprasminimas vis tiek vienaip ar kitaip, nes tu turi būti kažkam reikalingas. Jo, ir darbose tu dažniausiai ne vienas dirbi, tai man tai yra tokia varomoji jėga. Ir man net patinka, kad ten dramos daug. Tai buvo kartais smagu yra, kad kai būna blogai, po to būna gerai, tai tu supranti, kad gerai. Noriu paantrinti apie tą momentą, nuo kurio Tadas... Dabar girdisi. Noriu paantrinti, kad Tadas užsiminė, kad neaišku, kur yra objektas. Ir man atrodo, čia svarbus komentaras tuo, aš kartais konsultacijose gaunu labai konkrečių klausimų iš žmonių. Sako, nežinau, patarkit, pasakykit, ane? Ir aš dažnai sugrąžinu šitą klausimą su komentaru ir čia dalinuosiu su jumis, kad kaip atsakyti į šitą klausimą labai priklauso nuo to, kaip mes esame atsakę į kitą klausimą, kurį aš įgarsinu, tai yra apie ką yra gyvenimas. Toks į vertybės nukreiptas klausimas. Tai, pavyzdžiui, atsakyti į klausimą, ar dar siekti, kai jau gana, ar susideginti, nežinau, gauti kokį ten, bet kokią premiją, bet kokį apdovanojimą. Jeigu man gyvenimas yra apie tai, jeigu aš savo esu atsakęs, kad mano gyvenimas apie tai, tai bus tuomet atsakymas vienoks žmogui. Jeigu jo atsakymas yra apie savęs tausojimą, apie galbūt ilgamžiškumą, apie laimę, galbūt apie šeimą, tuomet atsakymas yra kitoks. Aš taip šiaip tiek stereotipiškai pateikiu tą priešybę pasiekimų ir šeimos ar harmonijos, tai nebūtinai priešybės, bet bandau atskleisti, kad atsakymas į klausimą, kurį mes ieškom, labai priklauso nuo kitų klausimų, ką žmogus yra atsakęs arba ne. Ir visgi žmonės dažnai nėra atsakę į šitos klausimus. Ir dėl to yra daug pasimetimo. Tada veikia spaudimas, kad mes siekiame kažko, net nesuvokdami, kodėl mes to siekiame. Ir tada gali būti atsakymas, kodėl pasiekus man yra negana. Nes aš siekiau to, net nesusivokęs, kodėl aš to siekiu. Aš čia, žinai, svarstydamas apie šitą klausimą, aš suprantu, kaip jisai skamba, kodėl kai pasiekime būna negana, nes norisi tarsi viena vertus prieštarauti, kad tai būna gana kažkam iš čia sėdinčių, kiti sakys, tai bet normalu, nes dar atsiveria horizontas, kai kažką pasieki. Aš taip svarstydamas dar kažkokius kampus, kurie galbūt bent jau man neįprasti buvo, staiga štai apie ką mąstytis pradėjo, kad kartais tas siekimas vėl kažko tais daugiau po to, kai kažką būni jau realizavęs, įgyveninęs, jisai tarsi leidžia patirti tai, ko dar nepatyrei. Nes tas darimo režimas, jisai pareikalauja kitokio tavęs, jisai pareikalauja, nežinau, daugiau suprasti, geriau suprasti, užsiauginti kažkokius raumenis, ne fizinius, bet pajėgumo raumenis, kad tu galėtum pasiekti tą kažkokį naują užsibrėžtą tikslą. Ir ta prasme tada toksai niekada nepasotinamas toksai apetitas, jisai tarsi kviečia ir žada tą daugiau spalvų gyvenime patirti, tarp kurių bus ir tų tamsesnių spalvų, kai tau neišeina, kai nusivili, kai aptinki savo apribojimus kažkokius, kad tu nemoki, negali, nesupranti, nepavyksta tau kažkaip tais, ir tada kūrėsi kažkokia tokia tarsi varomoji jėga, tai, ieškot, tyrinėt. Va čia jeigu dar kad Tadas pavadino smalsumu įsijungia, tada tave masina ne tik tai tas potencialus rezultatas su to pažadu, kad va tada tu, dvitaškis, ten būsi geresnis ar ten kažkoks pripažintas dar kažko, bet kad tu tada būsi
daugiau gyvenimo pagyvenęs, nes tu patyri kažko, ko neturėtum galimybės patirti, nesiekdamas vis daugiau kažko tais. Tai, nežinau, čia viena iš mąstymo perspektyvų mane asmeniškai, jinai šiaip tai ramina. Jeigu aš va taip irgi grįžtant dar prie Dainiaus tos įvardintos kančios, tikrai nekartą esu patyręs tokio nusivylimimo, kad tikrai turėjai tą tokį lūkestį pažadą, galbūt ne ten akcentų sudėjęs, kad kai jau tas įvyks, jau tada galėsi taip truputėlį ramiau pabūti. Ir tos ramybės bent jau man dažnai neatsirasdavo, nes naujas horizontas randasi. Aš 15 paskutinių metų visą laiką galvoju, kad šios kalėdos bus tos ramios, jaukios kalėdos. Žinot, kaip būna, kad dabar jau fainai bus, pasiruošim, nebus jokios paskutinės minutės bėgimų, nieko. Tai niekada dar nebūna tų ramių kalėdų. O gerai, bet per tas nerames kalėdas, kai buvo tas lūkestis, kad jos... Ne, tai jos tampa ramios po pirmo butelio vyno. Okay. Bet randasi po to kažkokio tokio, nežinau, ar nusivylimo, ar tokio noro, kad, bet jau dar kitais metais jau tikrai. Ne, aš šaržuoju galbūt šiek tiek, aš labai sutinku su tuo mintim, kad tikslo išsikėlimas ir siekimas tai yra labai aiškus pojūtis turbūt, kurio tu ten ieškai arba gali atrasti. Tai jeigu aš eičiau per savo pusę, tai mano turbūt paskutinių metų tikslai jie visais atvejais atsiremia į potyrį, kurį tu nori patirti, o ne kažkokį vaizdą, kur tu užsimerki ir matai. Tai ten dėl to atsirado ten tie patys reikliai, galbūt Lietuvoje, ne, ar kažkokie tai įdomesni projektai, kurie yra išbandymas tau pačiam. Ir aš labai kažkaip gyvenime supratau, kad vienintelis dalykas, kuris visą laiką buvo šalia manęs, tai tas žarnos jausmas, tas gut feelas. Ir kažkodėl aš gyvenime jo prisibijodavau ir daugybė žmonių jo prisibijo, nes galbūt jis nelogiškas, ne taip tau ten sako, ką tu čia sau galvoji ir taip toliau, bet aš žinau, kažkaip spjoviau prieš kokius 2 metus į viską, ką pagalvos aplinka ir supratau, kad tas vidinis jausmas ir yra turbūt pats geriausias jausmas ir pats geriausias indikatorius apie tave. Ir tai yra nuoširdu, jeigu tu savęs klausai ir tai gali nepatikti kitiem, aplinkai, tavo žmonai, tėvam, draugam, bet why not? Aš kažkaip manau, kad tai tas labai toks, mes visi turim tą tokį, čia toks radijo dažnis yra pas visus mus. Ne, jis eina ir kartais labai smagu tiesiog sugauti tą tokį tikrą save ir taip pasikalbėti nuogai. Bet aš galvoju, ar čia nebus ta, ką Paulius įgarsina, kad kartais tas radio dažnis bus apie tą kitokį veikimo būdą, arba kartais literaliai pauzę, kur tu iš tikrųjų ne tai, kad kitaip veiksi ir kitaip darysi, su kitokia, nežinau, atida, bet nebedarysi kažkurį laiką. Aš tiesą pasakius esu turėjęs tokių eksperimentų, patirčių, kur tarsi savo, kaip čia, neleidau nieko daryti. Šiaip tai kančia buvo, kažkuria prasme. Ir galvoju, tai taip, toj kančioj, kančia galbūt per griežtas žodis, bet tokio vidinio nepatogumo, nes atrodo, kad kažką nelegalaus darai, nieko nedarydamas. Tai aš įtariu, kad turbūt ne aš čia vienas su tom būsenom susiduriu, ką Tadai tu prieš tai sakėjai apie tą lieptelį. Bet Pauliau, Dainiau, galvoju, gal jūs galite pridėti, jeigu žmogus nori šitą raumenį treniruoti. Kas čia yra per užduotis arba užsiėmimas išmokti? Tą subalansavimo veiksmą padaryti, jeigu. Aš pastebėjęs, kiek tu daug darai eksperimentų susijusių su tokia, nežinau, galbūt fiziniu diskomfortu. Ten su šaltu vandeniu, su kažkokiais bėgimais, dar kažkuo. Bet nesu tikras, niekada tavęs neklausiau, kiek esi daręs eksperimentų su išbuvimu, su tuo jausmu, apie kurį tu. Jie labai, kaip čia, baisus ir nepatogus savo patirtim, tai nepasakoju. Jie ilgai netrukdavo, tikėtina. Visaip yra buvę, visokių tų eksperimentų, tokių pabūt, kaip čia, be veikimo, bet turiu pripažinti, kad iš tikrųjų tie darymo eksperimentai būna, jeigu neįdomesni, tai labiau bent jau masina. Taip. Taip, čia ko gero ta teritorija, kurią galim išvelgti kaip mes sakom, ar ne, augimo, ta potencialas augimo vieta, kurią galima pabandyti. Ir gali būti konkrečiai tau arba tavo tipažo, tiesą sakant, ir aš panašaus tipažo, mes ko gero gal netgi visi panašaus tipažo, tai yra, kad mes labiau juntame įprasminimą per veikimą ir per labai apčiuopiamą pabandymą, pačiupinėjimą kažko, kas yra padaryta.
Bet čia jau tik tais galiu ir savo, ir kitų patirtim remtis, kad mūsų atveju, jeigu mes identifikuojam save tokius, būtent kitoj vietoje ir egzistuoja augimo tas potencialas, ne vėl per dar vieną kitokį iškilmingesnį darimą, bet būtent per tai, kas yra visiškai neracionalu, kaip, nežinau, sėdėti ir žiūrėti į sieną, stebint savo kvėpavimą, ar stebėti, kaip ten sakė Tadas, ant leptelio ir žiūrėti, kaip auga medžiai. Tai tokios praktikos, jos mus įstumia į labai nepatogią psichologiškai aplinkybę ir paskatina tuos susivokimus, kurių mes niekaip negalim patirti, darydami tuos kitus eksperimentus arba darydami. Tai čia aš vėlgi įvardinu ir aš žinau šimtus atsikalbinėjimų jiems. Ir žmonės sako, čia ne man, aš netoks, čia flegmatikam, aš čia netoks. Čia kiekvienam savo stilius, čia mano, aš tiek esu kartų tai girdėjęs ir visada sakau tą patį, kad tai netiesa, tai yra iš esmės mąstymo klaida. Tai yra tiesiog netolerancija diskomfortui, kurią žmonės patiria ir tikrai niekas nenumirė nuo to, kad pabandė ramiai pasėdėti ir išbūti su savo nepatogumu tokiom aplinkybėm. Ir kokie ten auksai, blobiai, nežinau, slypi, jau aš negaliu perteikti, nes jau gaunasi, žinot, čia arba turėjau parduoti mokymus, arba nuoširdžiai pasakyti, kad tik bandymo būdu aš galiu patirti tai. Ir jeigu klaustumėt, kas čia, jeigu aš detalizuot galėčiau ar ne, kas tai yra, tai aš galėčiau įvardinti, bet tai gali skambėti per daug romantiškai arba kažkaip poetiškai, aš sakyčiau, didėjantis jautrumas aplinkai gerąja prasme, didėjantis gylis santykiams, patirtims ir tą labai sunku perteikti, nes jeigu tai sakai žmogus sako, tai aš ir taip gerai gyvenu, aš ir taip geram santyki, aš ir taip matau, kad žalia dabar aplinkui, ar ne? Bet tai yra kažkokie subtilesni momentai, kaip aš prieš porą dienų čia mindamas dviračiu, tokią nufotografavau akimis, pralėkdamas vieną žmogų, senyvas toks vos judantis senelis, pasistiebęs link ąžuolo, švelniai priglaudęs ranka, tyrinėjo gilę. Ir tokia, aš ten pralėkiau ir nulėkiau su savo dviračiu, ar ne? Ir aš bandau kalbėti apie tokius momentus, kurie gali atrodyti, per daug čia kažkokie poetiški šiuolaikiniam pasaulyje, bet bandau pasakyti, kad tuose momentuose, išmokstant to jautrumo aplinkai, mes perkuriam ryšį su viskuo, ką mes veikiame. Tai mes galime, kitokį intimesnį ryšį kurti su žmonėmis, su vaikais, su bendradarbiais, nors ne visada tai būtina, nes, žinoma, vadovai geriau tie, kurie varo, daro ir taip toliau, ir tame nėra nieko blogo. Tai aš dalinuosi, kad jautrumą įgyti yra vertybė. Aš čia dar šalia to, ką tu paminėjai, galvoju, dar vienas svarbus aspektas yra iš to darimo režimo, kad tarsi atsiranda tokio susiliejimo, tarsi tai tampa tie pasiekimai dalis identiteto, kad be jų tada save sunku apčiuopti. Dainiau, gal tu iš savo patirčių, ką su skirtingai žmonėm, jeigu šitom temom, nežinau, būni darbuojas, kiek tai yra, nežinau, esminga arba kiek tai yra aktualu žmogui, kad pasiekimai yra lygų jis. Ir tada labai natūralu šitoj formuliai, tada kuo tu daugiau, nežinau, pasieksi, padarysi, tuo tu daugiau save kažkaip tarsi kursi. Tai viskas labai priklauso nuo, kas vaikystėje atsitiko, turbūt čia viskas nuo vaikystės. Reikėjo šito laukti. Tai tu pasikvieti mane ir po to galvoji, kad... Aš būtent dėl to tave ir kviečiu. Tai jeigu mūšia vaikystėje, tai bus vienaip, jeigu kritikavo, bus kitaip, jeigu labai perdėm gyrė už tai, ko nieko nenuveikiai, bus dar trečiaip. Ir pagal tai susiformuoja tam tikrai įsitikinimai ir tam tikri modeliai, kuriais mes veikiame ir nusisprendžiame, kaip mes sieksime tos pasaulio meilės. Pradžioje sieksim tėvų meilės, po to sieksim pasaulio meilės, tai ten partnerių, draugų, šeimos, ir tada jau visos visuomenės ten. Ir
Ir tas tikslas kartais gali identifikuoti žmogus su tuo tikslu, gal nebūtinai su tikslu, kartais mes tiesiog, aš turiu būti kažkoks, tai, aš psichoterapeutas, ne? Tai aš turėjau siekti, sakyti, aš dabar jau esu psichoterapeutas. Ir per tą siekimą tu pripranti prie to, kad, aš psichoterapeutas. Negali keiktis visuomeniai labai stipriai. Tik kartais gali keiktis, bet ne visada. Nes, kaipgi čia psichoterapeutas taip sakys. Arba ten negali turėti labai kardinalios nuomonės, nes, tu psichoterapeutas. Ir čia yra tada smegenyse užsisuka toksai truputėlį, kad, tai tu siekėjai tikslo būti psichoterapeutu ir staiga patampi tuo psichoterapeutu ir jisai užvaldo, atrodo, viską. Ir kur tas tada žmogus yra, kur tas asmenybė. Ten dar... Neaišku, kur ten asmenybė, ką ten atskirti, kaip ten atskirti, čia tokios visos fantazijos mūsų galvose yra, tik tai susikūrėme jas. Bet apie ką tu klausai? Kad aš sugrįžčiau į atsakymą. Pavojų, turbūt taip reikėtų pasakyti, kai pernelyg susitapatini su tuo tikslų įgyvendinimu, kaip žmogus. Tai vienintelis pavojus atsiranda tik tais, kad jis gali sukelti kentėjimą, jeigu žmogus taiga supranta, kad čia ne jo buvo tikslas. Ir kad jisai čia gyvendina kažkieno tai kito, ten visuomenės, tėvų ar panašiai tikslą, tai gali sukelti kentėjimą. Kito atveju, tai jeigu jis to nesupranta, tai viskas yra gerai. Tai... Tegu susitapatina, kas čia tokio, ta prasme, nežinau, tada ir tau yra prastai, kai tai vadina vienu iš geriausių Lietuvos verslininkų. Labai? Ne, be abejo, ne. Tai čia yra daugiau tas, kaip mes... Ten ir atsiranda toksai, kaip aš save vertinu, kokia mano yra savivertė. Tai jeigu mano savivertė yra žema, tai mano net ir pasiekimai bus tokie, kaip išoriškai matysis labai dideli pasiekimai, atrodys labai geri tikslai ir pasiekti tikslai, bet aš vidu vis tiek jausiuosi prastai. Ir tada gali būti, kad su ta savivertė aš turėsiu siekti dar daugiau tikslų ir dar daugiau tikslų tam, kad atrodys, jeigu dar šitą pasieksiu, tai tada jau būsiu vertas. Bet, taip nevyksta, nes išoriškai tos savivertės jos labai sudėtingai pasisent galima. Vis tiek tai yra daugiau toks vidinis procesas, kur mes iš vidaus turim suprast, kad vis dėlto mes esam vertingi tokie, kokie gimėm. Nesvarbu, ar turim vienaragių, ar neturim vienaragių. Visi mes esam tokie patys vertingi. Ne tiek pat BVP prikūrėm valstybei, bet tiek pat esam vertingi. Žmogiškai. Aš šiaip galvoju apie materialumą kalbant ir einu dabar per savo gyvenimą ir galvoju, kiek buvo materialumas svarbu ir tas gana, nes mes visą laiką norim kažkokio geresnio būsto arba tiesiog būsto, automobilio, apsaugoti šeimą, sukurti finansinį kažkokį stabilumą. Ir jo, visą laiką būdavo, kad, negana, bet man patinka žmonės, kurie jie biškai save rankas yra atsukę, nes tai labai aiškiai pasimato jų veiksmuose. Jie labiau alkani, jie hustleriai, jie žino, dėl ko jie hustlina. Man, pavyzdžiui, žmogus, kuris ateina į darbo pokalbį, žinai, aš nenoriu nieko uždirbti, aš tiesiog noriu dirbti dėl prasmės, aš nelabai, tiesą sakant, noriu dirbti su juo, man toks yra, what the fuck, tai seni, kas tau blogai, bet aš žiūriu per savo intereso pusę, nes aš tikiuosi, kad jeigu tas žmogus gerai varys ir užsidirbs, tai jis man uždirbs pinigų, tai turbūt tas veikia. Bet dabar kalbant apie tą materialumą, tai aš tikrai užšėpiau gana, materialumo gana. Nes jau labai senai nebegalvoju iš tikrųjų apie tai, tarkim, savo asmeniniam pasaulyje, nes pas mane buvo taip, kad aš norėjau nupirkti šeimai būstą, pavyko nupirkti, tada geresnį būstą tada pavyko nupirkti. Ir tada atsirado materialumo klausimas tėvų aprūpinimas. Tai aš labai šiaip gerai atsimenu, kai prieš 6 metus mes iš tokio paprasto rajono Klaipėdoj, ten kamputyje, tokia mažam butuke gyvenom ir man pavyko nupirkti tėvam tokį didelį gerą Klaipėdoj namą su kiemu, su viskuom. Tai man tai buvo turbūt viena įsimintiniausia akimirkų gyvenime, kada man ir drebėjo rankos teikiant raktus ir širdis dainavo, nes tai buvo padėka už visą gyvenimą tėvam, kad išlaukia kažkas naudingo iš šito sūnaus. Ir tada lygiai taip pat su uošviais. Ir tada mes išleidom į pensiją ir uošvius ir tėvus, nes galėjom savo tą leisti.
Ir tada dar kai turėjo atostogų, blemba, gal ir biški, ką reikia prisipirkti, kad būtų gana. Bet iš esmės gana tada, kada tavo visa aplinka, tai brolis, šeima, tėvai, uošviai ir ten artimiausi draugai, jiems yra gera ir jie gerai gyvena. Ir tu šiek tiek prie to arba stipriau vietomis prisidėjęs esi ir tada kažkaip gana. Literaliai gana, nes aš, pavyzdžiui, pats savo piniginio vieneto kaip tikslo, nebeturiu, aš turiu šortus iš Temu už 5 eurus ir aš net, man neaktualu iš tikrųjų šitas dalykas yra. Tai čia galbūt toks tiesiog pasvarstymas šiek tiek, kad kartais man patinka, kai to gana nėra, jeigu mes kalbam apie finansinį motyvą, negali būti gana, jeigu dar yra ko siekti. Aš galvoju, žinai, kur turbūt svarbu šitam reiškiny žmogui, turbūt kiekvienam susivok, turbūt susiprast, kas yra ta varomoji jėga tų tikslų įgyvendinimui. Ar čia iš tikrųjų tas toksai beprasmis, tiesiog vis daugiau kažko tais padarimas ir pasiekimas, ar iš tikrųjų yra kažkokie, nežinau, kaip Dainius įvardino, kažkokie gilesni tie poreikiai būti pripažintam, nežinau, ten artimų žmonių, kitų žmonių, savęs galbūt, jeigu ten yra identitetas, kad ten turi būti kažkoks, nes tada tu esi tu. Ir čia turbūt vieno atsakymo visiems nebus. Matyt, kad svarbus momentas yra kiekvienam tos reiškinius, tas priežastis turbūt aptikti, tas nevienodas priežastis. Aš žinai, Tadai norėjau... Aš dar apie gana, tokia viena įdomi situacija, tu gali, aš kaip pradėjau tėvam ir uošviam finansiškai padėti, mes su tokia labai įdomia bėda susidūrėm, kur atrodo niekada nesusidursi. Tu duodi X kiekį pinigų. Ką jie daro, jie taupo. Jie neišleidžia tiesiog, jie viską juodai dienai laiko, nesvarbu, kiek duosi. Ir mes kalbam apie labai rimtas sumas ir jų gyvenimo kokybė nei kiek nepagerėja. Ir aš sakau, taip negali būti. Tai aš galvoju visokių variantų, tai tarkim vienas iš variantų buvo, tai yra X suma per mėnesį, bet tu duodi jai kortelę tam tikrą ir sakai, tiek kiek liks mėnesio gale sudegs viskas. Turit išleisti. Tai šitas visai suveikia neblogai. Jo. Tai čia vėl tas toks, gana, negana. Gerai. Aš galvoju vis tiek, žiūriu laikrodį, liko maždaug 15 minučių. Iš tų visų tokių aspektų kampų, kur kartais labiau artikuliuotai šiem čia kažkaip įvardint, kartais galbūt mažiau. Jeigu pakviešiu ir visus auditorijai pagalvoti apie kažkokius gal klausimus dar, kurių galbūt neuždavėm, neaptarėm, tiek jum galbūt dar yra kažkokių idėjų, kur jaučiat, kad reikia pasakyti šitoj diskusijoje. Kodėl mes formuluojam tikslus, kodėl kai juos pasiekėm norisi daugiau, šitam reiškiniui, jeigu turit kokią nors įžvalgą, mintį, prieštarą, klausimą, galit nešti su savim namo arba priparkuoti čia. Tai kol jums gromuliuojasi, dar mintis, aš galvoju, kuris dar kampas liko nepaliestas, mes dabar tarsi kol kas kalbėjom apie tą reiškinį, kai žmogus formuluoja tikslą, jį gyvendina, atsiranda vėl tas nepasotinamumo, toks alkio jausmas ir tada vis dar. Bet gali būti ir kita istorija, kad neformuluoja tikslų. Ir šitas reiškinys kol kas mūsų liko neapžiūrėtas. Ir mes sakėm, kad galbūt gali būti kažkuriem iš mūsų, kad mes tarsi norėtume tą kitokį intensyvumą, kitokį santykį su darimu, atrasti santykį galbūt su paprastu buvimu, bet to ką daryti tiem žmonėm, kurie galbūt to tikslų formulavimo kaip reiškinio neturi tiek daug savo gyvenime. Ir Dainiau galvoju, ar tu iš savo praktikos, kiek susitinki su žmonėm, nes tu vis tiek psichoterapijai padedi žmonėm įvairiausiais klausimais, šitas yra reiškinys, kad žmonės nežinau, neturi ambicijos, neturi gebėjimo konstruoti ir organizuoti save siekiant tikslų ir dėl to jie kenčia. Aš čia tavo žodyną dabar panaudoju. Tai visokių žmonių būna. Šitą paklausiu, lyg tai čia būtų kažkokia naujiena. Tai visokių žmonių būna. Būna tų, kurie geba formuluoti tikslus ir kenčia, būna tie, kurie negeba formuluoti tikslų ir kenčia. Tai visko būna. Ok, ir kad tada tu kaip pagalbininkas jam, kuo tu gali padėti jam, arba kas jam gali padėti? Paklausė, kaip augo vaikystėje. Nepaklausė, paaiškina turbūt. Jo, čia nereikia klausti, paaiškinti, kad kaip užaugo ir kodėl tėvus reikia kaltinti už tai, kaip augo. Bet, aš tai, žinok, man atrodo, labiau gilinosi tai, ko žmogus siekia ir ko jisai nori terapijai su tikslais. Ir tada mes žiūrim, ar tai yra tie tikslai gyvenimiški, su kuriais galima kažką tai daryti ir ar jų reikia ten. Nes jeigu
bandymas įsikelti tikslą irgi kelia kentėjimą tam žmogui, tai gal tada nebūtina kelti tikslą. Bet aš daugiausiai žiūriu per tai, nu čia yra dauguma psichoterapijos šakų, žiūri per ten, kur skauda, tai yra kur blogai. Ir jeigu žmogus sako, man yra čia blogai, tai mes tada žiūrime, kaip čia būtų galima pagerinti. Ir jeigu jam atsiranda tokia konkreti situacija, kad jisai nekelia tikslų ir jam dėl to yra kančia, nu tai mes konkrečiai tos tikslus ir keliam tada, kad jam nebūtų kančios. Čia yra labai konkretus toksai, nu, easy peasy. Nu, bet aš galvoju, žinai, iškelt kaip deklaraciją vieną, bet iš tikrųjų tą vidinę tokią pastangą dėti ir organizuoti. Nu tai palauk, tai tu ateini pas psichoterapeutą, susimoki, kad išsikeltum tikslus ir po to jų nesikė, ne? Ir toliau eini ir moki ir sakai, žiūrėk, nepasiekiau dar. Gerai, ateikit dar kartą. Ir vėl, žinokit, dar nieko nepadariau. Nu gerai, viskas tvarkoja, aš turiu laiko. Tai, nu, yra biški toks žmogus jaučia atsakomybę, jisai pradeda galvoti, ar tikrai tie tikslai mes peržiūrim, galbūt čia yra per didelis žingsnis pirmas. Nes yra daug dalykų, kur žmogus, jisai sako ne tai, kad jisai neišsikelia tikslo, jisai išsikelia tikslą, jisai sugalvoja, ko jisai nori, bet jam emociškai sunku žengti pirmą žingsnį, kuriam, nu, kai kurie žmonės neturi tokios problemos, jie sugalvoja ir padarė. Tai ačiū, nu, Dievui, kad tokie žmonės yra, nes pasaulis dėl jų sukasi, ne? Jeigu būtų tie žmonės, kurie pas mane ateina, kur sugalvoja, ką padaryti, bet tik ir lieka sugalvoja ir nieko nepadaro, nes sustoja, tai pasaulis niekur nesisuktų tada. Tai tie žmonės kažkokius kitus dalykus daro. Mes tada žiūrim, tai kas jiems trukdo, kokias emocijos trukdo, ką daryti su tuo, kad tos emocijos taip netrukdytų ir kaip įveikti tokias sunkumus tose situacijose. Tai tada atsiranda kažkoks tai aiškumas žmogui, atsiranda kažkokia galbūt truputėlį drąsos arba pabandymo tam tikros su mažai žingsneliais ir jisai tada pradeda judėti. Atranda savo, kodėl jam reikia tų tikslų, ką jisai nori pasiekti, ar čia vėlgi iš vaikystės kažkokios tai traumos, kur ten tėvam reikia įrodyti, kad jisai yra labai fainas, nes vat gal Tadas nupirko namus. Ir viskas, ir pasiekė savo tikslus, dabar jisai tik žaidžia, nu, jisai realiai dar žaidžia, verslą daro tai, ką jisai nori. Labai geras žodis žaisti, aš absoliučiai taip matau visą gyvenimą, viena vientisa didelė simulacija, kurią tu žaidi. Bet tai yra vienas dalykų, kai gali leisti savo rizikuoti ir kai esi ganėtinai drąsus. Avantūristiškas kartais netgi. Verslas nepasidaro labai tokiem žmonėm, kurie neturi rizikos apetito. Aš, matot, kaip ir tik psichoterapeutas esu. Nes aš neturiu tiek drąsos ir gebėti rizikuoti, ten sugalvoti, o, darysim šitą. Ai, mano mintys atsiranda iškart, nepais. Aš galvojau, kad reikės įsipaišyti pas Tadą pičų griovėjų. Visiems aiškint, žiūrėk, nepais jums. Ir paaiškint, kodėl nepais. Ir jeigu jie sugebės įrodyti, kad paistų, o tada gal bus galima ir, kaip sakant, investuoti. Mano viena įdomiausių temų yra apskritai verslo savininkai ir founderiai. Ir mes labai stipriai investuojam į jos, ypač dabar ne Lietuvoje, aš ten daug Serbijos atradęs, Rumunijoje, Bulgarijoje. Tiesą sakant, nes ten, jie turi dar to alkio labai didelio ir nėra infrastruktūros pilnos. Tai ką tu kalbėjai apie tą toleranciją rizikos, tai čia kitas dalykas yra, kad, yra tas klasikinis, kur atsiranda žmona, vaikai, leasingas, du automobiliai ir, tada natūraliai tavo rizikos tolerancija, jinai labai stipriai krenta, nes tu turi į ką įsikabinęs būti ir tu, negali rizikuoti šeimos gerovę. Ir iš tikrųjų, pagal visą statistiką, tai apie 80% galimų labai talentingų verslininkų niekada nepabandė daryti verslą. Ir tas mąstymas yra labai dažnas, kai tu pasakei, žinai, man nepavyks. Ir dažnai tai gali pasakyti labai protingi intelektualų žmonės, nes jie supranta tikimybę, sėkmės, kad ji, sąlyginai maža, tai dėl to tu turi būti šiek tiek išprotėjęs iš tikrųjų, kad eiti ir daryti tas idėjas, nes aš esu gyvenime gal investavęs, įkūręs, ar vienaip kitaip realiai tai apie 300 įmonių, tai sėkmės tikimybė tai yra 10%, reali sėkmės tikimybė. Kai tu žinai, kad jeigu tu rizikuoji dabar savo 2 metus visą laiką ir kapitalą ir žinai, kad sėkmės galima tikimybė yra 10%, tai tu turi būti vedamas biškai kitų dalykų. Tu turi būti šiek tiek manijakiškas, šiek tiek išprotėjęs ir net neracionalus.
nes kitaip neįmanoma turbūt padaryti. Dėl to labai daug yra gerų verslininkų, kurie atrodo nėra pratingiausi bičiai. Tiesiog jie turi tam tikras savybės, kurios drivina jos važiuoti į priekį. Grįžtų su kvietimu, jeigu turit kokį klausimą arba mintį. Aha. Ačiū labai. Aš labai noriu sutikti ties viziją. Aš žinau, tai vienas svarbiausių dalykų ir aš labai norėčiau jūsų visą monologą persiųsti mūsų valdžiai dabar, nes ten yra vienintelis žodis, ko labiausiai trūksta vizija. Ne, nu, tai yra įsigibimas tam tikro plano, kurio net nėra ir aš kažkada irgi replikavau vienam mūsų valdžios atstovui, kad jie bando įtikti labai pensiniai amžiaus grupiai dabar, nu, nes jų elektoratas yra, tai mano galva turbūt kas antras žmogus pensijai turi daug daugiau vizijos, kalbant apie savo sodą, nes jis žino, kaip žydės, kas žydės, kodėl žydės, galbūt jisai turi kitų tikslų ir kada vizija yra tada, kada tu užsimerki ir matai, kaip bus. Tai aš su tuo labai sutinku ir turbūt nei vienas verslas negimė be šito. Nuo to turbūt prasideda ir čia tokia esminė sėkla. Ne tik verslas, šiaip didingi ir gražūs dalykai, jie prasideda nuo to, kaip tu sugebi tą matyti, kaip tu pradedi matyti dalyką, kurio nėra. Gerai, ačiū. Galvoju, liko mums po porą minučių. Pauliau, paprašysiu tavęs pasidalint. Tu jau keletą istorijų papasakojai mums, bet aš dar grįžtu prie to žmogaus, kuris bando tą kažkokį subalansavimą arba, kaip tu pavadinai, intensyvumo sumažinimo veiksmą daryti. Iš to, kiek tu esi girdėjęs žmonių istorijų, galėtum papasakot, kas tave, pavyzdžiui, nustebina arba kokia istorija čia nuskambėtų prasmingai, kas nutiko žmogui, kokie jo susivokimo įžvalgos atėjo, kai tą intensyvumo mažinimą. Ne susto daryti, bet daryti kitaip ėmėsi. Atsakau ir truputį užkabinu prieš tai jūsų kalbėtą su Dainium situaciją apie susitapatinimą su tikslais. Tai vieną aspektą noriu pasakyti, kad kai žmogus mokosi atidos, sąmoningumo, tokio savęs pažinimo, pavadinkim gilesnio, jisai gali atrasti, kaip minėjau, kitą santykį su tuo, ką jisai veikia kasdienybėj. Ir jeigu tai yra tikslų tema, jam gali atsirasti daugiau lengvumo siekti žaidimo formą. Nes paprastai įtampa atsiranda, kai aš labai susitapatinu ir visą statymą, visą savo vertę, visą savo prasmę sufokusuoju į vieną tikslą ir man tada tai kainuoja labai stipriai emociškai.
Jeigu aš sugebu susivokti, kad, nu taip, aš įdedu labai daug, bet tai žaidimas ir aš galiu žaisti drąsiau, žaidimas to nesibaigia, tai tie, kas siekia, tos temos padeda siekti. Aš labai nenoriu komunikuoti savo temų kaip priešpriešą siekiams, nes tai yra visiška netiesa. Tai tie, kas siekia, jie sugeba siekti lengviau. Ir žmonės dalinasi, kad buvau tai per daug sureikšminęs, buvau pražiopsojęs kitus greta dalykus. Dabar galiu tiesiog daryti tą, ką dariau, bet tą daryti lengviau. Tai keičiasi santykis su pačiu siekiu. O tie, kurie yra sureikšminę apskritai kaip kryptį, kaip darbą, kaip užsiknisę buitiškai tariant savo kasdienybėje, jie suvokia, kad visiškai ne ten yra jų akcentas gyvenime ir jie buvo kažkur nuklydę nuo kelio ir gyveno ne pagal savo, o pagal kažkieno kito dūdelę. Ir jie tada atsitraukia, perkuria, keičia sritis, keičia veiklas. Tai aš sakyčiau, tos žmonių patirtis labai priklauso, koks jų yra vidinė ta kryptis autentiška. Ir tas sąmoningėjimas prisideda prie tokio išsigryninimo, apie ką aš esu ir kaip man veikti. Gerai. Ačiū. Turim 3 valandą. Tai dėkoju, kad pasirinko šitą diskusiją kaip festivalio pradžiai. Aš galvoju, čia mes neturėjom ambicijos kažkaip pabandyti užfiksuoti atsakymą, taip ar ne. Kur labiausiai irgi pavojingas turbūt, kad būna visaip. Mano galbūt kvietimas yra kiekvienam asmeniško, kaip būna man. Kiekvienam iš mūsų, ir tada paieškot kažkokių įžvalgų, perspektyvų, kad, kaip Dainius sako, būtų mažiau kančios. Kaip Tadas linki, kad būtų daugiau drivo ir tokio, nežinau, pasimėgavimo, smalsumo, žaidimo savo gyvenimu. Ir kaip Paulius sako, kad būtų tokio sąmoningo santykio į tą, ką tu darai arba tą, kaip tu darai, nepaisant to, kaip tu pasirinki daryti. Tai ačiū Jum, dabar bus pertraukėlė. Gerai, tai jeigu norit pasimėgauti toliau, netrukus šitoj scenoj po mūsų Monikos Dirsytės studentų pasirodymas, tai pertrauką galite išnaudoti, tiesiog pasimėgauti pasirodymu ir išsirinkti kitą diskusiją ar šitoj palapinė ar kažkur kitur. Tai ačiū Jums, ačiū pašnekovam ir iki kitų kartų.